Antradienio Birželio 18 dienos laidoje. Kėdainių krašto ūkininkų šventėje sveikinimai ir dovanos buvo teikiamos aktyviausiam žemdirbiams ir šauniausiam rajono artojui. Priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje iš jo darbo specifiką gilinosi krašto apsaugos savanoriai. Visuomenės sveikatos biuro specialistai renginyje, kai mūsų širdis plaka iš vien, skatino vaikus sportuoti. 7 kartą Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos vadovo Virmanto Ivanausko sodyboje vyko rajono žemdirbių bei su žemės ūkiu susijusių įstaigų ir įmonių atstovų šventė, kurioje ūkininkai ir bendrovių vadovai ne tik aptarė jiems svarbias temas, bet ir linksminosi bei stebėjo rajoninės artojų varžybas. Metai, sakyčiau, gal pavasaris buvo truputėlį sudėtingas. Aš kaip savo ūkį, tai visada sėdom pavasarį apie 30 dienų šiemet. Ta panašiai turėjom padaryti per 15 dienų, bet manau, kad ir mes laiko padarėme, daugumas ūkininkų viską padarė laiko, to labiau padeda gamta, baigė dasivyti visus atsilikimus. Šiaip matosi dėlius, matyt, reikėtis gal ne tokia pat kaip pernai, bet matyt, nedaug ko atsiliks, jeigu, aišku, pavyks jį nuimti. Šventė vyksta 7 kartą jau. Tai, kaip žinot, kartu vyksta ir artojų varžybos. Programa tai kaip ir visada panašiai. Ars, šoksim, dainuosim, kalbėsim, sportinės rungtynės bus, arimas, šaudimai, da visokių pramogų, tai manau, kad visi dideli ir maži ras ką veikti. Lietuvos ūkininkų sąjungos pirmininkas Jonas Talmantas apgailestavo, kad planuojamos truputį didesnės išmokos žemdirbiams neatsvers sumažinto finansavimo kaimo plėtrai. Europinės lėšas, kadangi nuo 14 iš karto naujas etapas neprasidės, kadangi liks pagal 7-13 programą, kadangi nespėjai paruošti teisės aktų, o šiaip, kas europinė išmoka, kas kartą po 10% didės, bet noriu priminti, kadangi nacionalinė išmoka bus paskutiniai metai 14, o paskui jos nebebus. Tai praktiškai išmokos nepadidės, bet šiek tiek pradžioje jos bus mažesnis. Mums yra labai svarbu ir kaimo plėtra. Tai antras ramstis, o kaimo plėtrai mes beveik 500 milijonų lėšų gavome mažiau, kas tikrai atsilieps ir investicijom į žemės ūkio valdas, ir infrastruktūrą kaimo atnaujinimą. Tikrai šis periodas šiek tiek bus sunkesnis ir tos jaunos žmonės bus, kadangi kaimas silpniau gražės, ne taip, kaip mes tikėjomės, ir į kaimą pritraukti bus jaunimą sunkiau. 6-ose rajono arimo varžybose žemė raikoma buvo tik apverčiamaisiais plūgais. Iš 5 dalyvių nugalėtojų tapo Dutnuvos seniūnijos ūkininkas Albertas Pavolis, kurio sūnus pernai taip pat buvo pelnęs šį titulą. Dirbam su sūnuma virš 100 hektarų. Art pirmi metai ariu, o treniruot sūnų treniravau 2 metus. Tai taisyklės išmokau, kaip turi būti. Savo ūkį naudojam tik tai arimą. Be arimės mes nenaudojam. Tokios technikos net ir nepirkė, o viską, kas su arimu, nes auginam cukrinius. Cukriniam reikia vis tiek arti, mes taip skaitom, tai va, tai mums plūgas visą laiką buvo reikalingas ir bus reikalingas. Taisyklės sudėtingos, nes reikia arti trapeciją, jinai ne taip, kad nuskaitasi, daug yra skaičiavimo, apskaičiuoti važiavimus, vagų skaičio apskaičiuoti ir skaitasi nesusimaišyti iš katros pusės pradėti, taip nėra, kad atsisėda įvažiuoti. Iškart nesigauna. Kėdainių priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje buvo suorganizuotos pratybos kartu su krašto apsaugos savanorių pajėgų Dariaus ir Girėno apygardos antrosios rinktinės 207 pėstininkų kuopos kariais, kurių metu savanoriams buvo aiškinama apie pasyves ir aktyves gaisro plėtimo, ribojimo bei gesimnimo priemonės. O pratybų metu kariai galėjo įveikti aukščio baimę lipdami kablinėmis kopėčiomis į 30 metrų aukštį, bei patys tiesė gaisrinės žarnas, jungė švirkštus ir imitavo gaisrų gesinimą. Vasarą tai ir gaisrų, ir mokymosi, ir pratybų metas. Šeštadienį mes galbūt padarėm tokias mokymus, pavadinčiau pratybas. Na, visa buvo beveik 60 žmonių krašto apsaugos savanorių pajėgų. Temos buvo tokios pakankamai platokos apie pastatų konstrukciją, gelbėjimo pajėgų struktūrą, rūpinimas įrangą, techniką ir tos įrangos priemonių, apsaugos priemonių realiai, išmėginimas. Tai po pietų
vykome prie vandens telkinio, galėjo praktiškai, reiškia, pamėginti turimą mūsų techniką, turimas mūsų priemonės. Mūsų nuotaikos nėra labai optimistinės, vien tas faktas, kad valstybėje pas mus, tai nėra dienos, kad iš tiesų nenuskęstų žmonės vandens telkiniuose ir skęsta apskritai bet kokio amžiaus, sakykime, jeigu vertinsim, pradedant vaikais, baigiant jau pakankamai su suaugusiais žmonėmis. Ir dažniausiai vis tik tai ta priežastis būna, na, neįvertinama situacija vandens pūvoje ir pervertinama savo galimybės. Taip, kad mūsų tas darbas vėlgi labai platus ir pradedant laimingas atsitikimais prie vandens šaltinių, galų gale avarijos pasekmių likvidavimai, baigiant gaisrų likvidavimu ar kitų avarijų likvidavimu. Taip, kad, na, labai greitai apibrėžti visus tykančius pavojus sunku, bet, na, sakykime, elementarius dalykus, į ką atkreipti dėmesį ir kaip adekvačiai elgtis vienoje ar kitoje situacijoje, na, tai aš manau, tiek šiek tiek spėjim, reiškia, perspėto yra galimybės ir mums pasisemti iš, reiškia, kariškių, kad jie turi savo specifiką, savo tarnybos specifiką, normaliose situacijose, na, darbų profilis šiek tiek kitoks, bet tikslas visada yra vienodas, tai žmonių saugumas, taip kad, na, buvo ko pasimokinti. Kėdainių visuomenės sveikatos biuro specialistai įvairių organizacijų jaunimą pakvietė į renginį, kai mūsų širdis plaka iš vien, kuriame šiame dalyvavo ir krepšinio aikštelėje 3-3 susirungė 2 7-12 metų amžiaus ir 3 13-16 metų amžiaus komandos. Visuomenės sveikatos biuro direktorė Danguolė Avižiuvienė akcentavo, jog šis renginys yra organizuojamas socialinę atskirtį patiriantiems vaikams, o jo tikslas – suburti kuo daugiau jaunimo pozityviai veiklai. Projektas yra skirtas tam, kad būtų didinamas vaikų užimtumas ir ypatingai tų, kurie nėra sportuojantis, kurie neturi laisvalaikio pastovaus užimtumo, kurie neturi užsiėmimų, kurie nelanko būrelių ar sporto mokyklos. Ir todėl ir šiais metais, kaip ir praeitais metais, mūsų pasirinkta auditorija, tai buvo policijos komisariate besilankantis jaunuoliai, taip pat Saulutės globos namų auklėtiniai ir VŠI laiptai įvilti auklėtiniai. Ir buvo sutarta visoje Lietuvoje, kad šiais metais sportuojančių mokinių vaikų nevežti, paauglių nevežti, kadangi kuomet vyksta varžybos, tai jaučiasi vaikai labai nelygiomis teisėmis ir nelygių fizinių pajėgumų. O šitas dabar visą birželio mėnesį šitas pirmasis turnyras vyksta savivaldybėse, o baigiamasis etapas vyks Trakuose Liepos 30 dieną. Ir ten iš Kėdainių vešime 2 komandas, kadangi pagal amžiaus grupės turime komandas ir jos šiandieną kaip tik rungtyniauja ir nugalėtojai važiuos į Trakus. 7-12 metų amžiaus grupėje nugalėtojais tapo viešosios įstaigos laiptai į Viltį mišri komanda Viltis, įveikusi policijos dienos centro komanda Blyksnis. Vyresniųjų 13-16 metų jaunuolių grupėje rajoninio etapo nugalėtojais tapo ir Liepos 30 dieną Kėdainių garbę respublikinėse varžybose gins vaikų globos namų Saulutė krepšininkų komanda Žalgiris. Daug šoj mokausio, o treniruojus čia Kėdainiuose. Yra čia ir sporto klubai, ten visokiausių krepšinio, galima lankyti viską. Ir čia, kas nori ateina mėto, yra iš tikrųjų daug galimybių pasiekti čia kažką. Tai varžybų čia irgi užtektinai būna. Daugiausiai tai krepšinį ir atletikoje. Ir mokyklinės, ir tai būna gatvės krepšinės. Bet aš nelabai atstovauju čia Kėdainiuose. Kas krepšinė yra svarbiausia? Nesvarbu, nei ilgis, nei treniruotės, svarbu, kad turėti sąžiningumo ir normaliai susižaisti su kitais komandos nariais, nes jeigu vienas pasuojasi žaidinu, tai nieko ir nesigauna. Ar dažnai mėtai krepšį ar tik taip, kai reikia? Kartais, bet kai reikia, tai ateinu visada. Sportinėse varžybose va krepšinio kelintą kartą dalyvauju? Gal kokią šeštą, nes aš lankiau krepšinį dar. Ir kuo tau patinka krepšinis? Sporto sveikata gal padeda biškį. Daug būna Kėdainiuose tų varžybų iš viso, ar daug sporto galimybių kažkur tai treniruoti? Jo, ypač mokyklai. Kokioj mokykloj mokais ir kaip tau sekas? Ryto pagrindiniai, gerai sekas.
Kėdainių miesto prieigose ūkininkaujantis Saulius Dambrauskas balandžio 17-ąją pradėjo bulvesodį ir pasakė, jog nepaisant vėlyvo pavasario, bulves kas kaip įprasta per Antanines birželio 14-ąją sunku buvo tuo patikėti. Tačiau ūkininko žodžiai įsipildė. Bulvekas jis pradėjo nesulaužę žodžio, o jų derliui užaugti pakapko 59 dienų. Praėjusį savaitgalį Kėdainių Rotary klubo nariai kaimininio Jonavos rajono sodyboje kaimo kryškelė surengė išvažiuojamąjį posėdį išsirinko naują prezidentą. Juo tapo verslininkas Gintautas Pelegrimas. 15-asis prezidentas regalijas perėmė iš metus klubui vadovavusio Stasio Skaumino. Išvardintosios ir daug kitų temų margame birželio 18-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kuo skundžiasi parduotuvių pirkėjai, kaip atostogauja jaunieji kraštiečiai, kaip elgtis imant paskolas. Be to rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Pristatome ilgai lauktą naują Vytauto Šiškausko albumą Neišsiųsti laiškai. Publikos pamėgtos dainos. Nekaltinkit manęs. Menu visus, vaikystė žemė ir žinoma, su gimtadieniu. Bei dar negirdėti kūriniai. Vytauto Šiškausko albumas Neišsiųsti laiškai jau prekyboje. Rėmėjas dienraštis Vakaro žinios. Birželio 24 dieną 16 valandą Kėdainių rajono savivaldybės Mikalojaus Daukšos bibliotekos kiemelyje vyks Jonų ir Janinų šventė. Programoje apeiginė sutiktuvė su Kėdainių kultūros centro kolektyvais, folkloro ansambliu Jorija, pagyvenusiųjų liaudiškų šokių grupė Lankėsa, vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Volungė. Jaunimui bus skirtas linksmavakaris su modernaus folkloro grupe Aisva iš Jonavos, Šietos kultūros centro muzikantai. Taip pat kėdainiečių laukia sveikinimai Jonams ir Janinoms, burtai, žaidimai ir kitos pramogos. Kviečiame dalyvauti. Birželio mėno yra skirtas švenčiausio Jėzaus širdies garbei. Birželinės pamaldos, tai yra švenčiausio Jėzaus širdies litanija, bus giedama darbo dienomis išskyrus pirmadienį 17.45 min. Šeštadieniais 15.45 min. Sekmadieniais 11.45 min. Birželio 16 dieną sekmadienį 12 valandą šventos mišios bus aukojamos už parapiją, bažnyčios ir parapijos darbuotojus, pastoracinę tarybą, choristus, tikybos mokytojus ir švakučių aukotojų intencijomis. Birželio 23 dieną 12 valandą šventos mišios bus aukojamos už parapiją, šeimos ir jaunimo centrų darbuotojus, gyvojo rožnio kalbėtojus, Šiluvos Dievo motinos draugiją, Karitas organizacijos narius, moteris adoruotojas ir žvakučių aukotojų intencijomis. Birželio 30 dieną 12 valandą šventos mišios bus aukojamos už parapiją ir žvakučių aukotojų intencijomis. Birželio 30 dieną Apytalaukio švento apaštalų Petro ir Povilo bažnyčioje vyks atlaidai. Iškilmingo šventos mišios su procesija aplink bažnyčią 13.30 min.